back of this eighth Olympic meeting between the USA and USSR. Last time they played was 16 years ago in Munich, the only time the American team has ever lost an Olympic basketball game. The Soviet Union, that was the team we wanted to play and beat the worst. They had size, they had height. 7'4" Sabonis. They were menacing. In those old days, if you were willing to paint the world in a cartoon, and we always were, the Soviets were the grim, Razbayniki! Unsmiling, unfeeling, cheating, the other guys. I remember the backdrop of the Cuban Missile Crisis and all those things. The ultimate war was always going to be with the Soviet Union. Oh, what a rejection by Robinson as he says no, no, niet, niet to Marcellonis. The perception of Russian athletes is that they trained harder than anyone else in the world. How we viewed them, you know, that's just what they were born to do. They were trained since they could walk, probably to play basketball. I must break you. Right into Volkov, who takes it away. John Thompson said that the old Lenin prophecy was coming true. The U.S. is not playing well. The capitalists will sell us the rope with which we'll hang them. It's a two-on-one break. Marcellonis, and that could do it for the Soviets. 82-76. The United States goes home stunned. Kai buvom sąjungos rinkiniai, kai žaidė, ten, aišku, visi vienodi ir viską, žinai. Bet mes lietuviai, žinai, mes ne rusai. Man atrodo, kad ir visi kiti, kad mes visą laiką, kada išvažiuojam, sakydu, o, Sovietų sąjungoje. Nesakau, aš tai iš Lietuvos, kau, aš iš Kauno. Tais laikais mes buvom kažkaip mokomi ir mokomi gan skaudžiais, kad tokios kalbos, kad tai Lietuva, tai ne Tarybų sąjunga negalėjo būti, mes tą viską jautėm. Imagine having to compete for another country at the prime of their life, when they have everything going for them, and knowing full well that since 1940, the Russians have occupied and oppressed and just destroyed every bit of hope that the entire country, their homeland, had ever even thought about. Ir vienintelis būdas buvo pasipriešyti, kažką nuveikti, kažką įveikti, įrodyti, kad tu esi kitoks. Pradėjau ieškoti Lietuvos, pradėjau ieškoti truputėlį, galbūt domėtis, nes viskas buvo raudona spalva, plėmas ir viskas. Startiniam penkete žaidėm, mes keturi iš Pabaltijo. Geras jausmas, toksai, iš tikrųjų, toks biški paslėptas. Truckin', got my chips cashed in. Keep truckin', like the dude of man. Together, more or less in line. Just keep truckin' on. The dream of freedom, the dream of independence, the dream of being able to chart your own destiny and make your own choice tomorrow. Yeah, that was a bigger dream. Dar neidamas į pirmą klasę, jis pradėjo liaudės šokį šokti kolektyvę tokiam vėversą. Tai vat, jis trupučiuką dar pašoko 4 metus.
Mama labiau norėjo, kad aš šokčiau, aš norėjau labiau krepšinį žaisti. Gitai, kai ženysies, kaipgi tu nemokėsi šokti valso, pavyzdžiui. Vieną kartą specialiai ne į šokius nuvažiavo krepšinį, tai mama atvažiavo į krepšinių treniruotę, mane paėmė ir išvežė į šokį. Nu, jeigu taip atvirai, tai tikrai aš ir šiaip ir taip pagalvodavau, bet kad taip jau labai tokias realias mintis puoselėti, kad tai mano vaikas būtų profesionalus krepšininkas, ne, to negalvojau net. Kažkaip viskas vyko savaime. Akcentuosiu tą, ką reikia būtinai išmokti, gerai? Taip, todėl po truputį verškis tą pusę. Važiuojame į Kauną, miestą, kur aš gimiau. Kaune krepšinis buvo ir gyvenimo būdas, ir hobis, ir įdomu gal pakankamai, kad visi keturi olimpiniai čempionai, Kurtinaitis, Chomičius, Sabonis ir aš esam iš to paties miesto. Mes su Arvidu pradėjom žaisti 74 metais. Jis atėjo į pirmą kartą į salę. Sakau, savo mokyklai to labiau toks pasimetęs kažkoks atėjau, žinai, sakau, kur čia krepšinis, sako, tai į salę, va, tai ten buvo Šaras, va. Jei Lietuvoje šiemet bus didelis įvykis Europos čempionatas. Šansas yra parodyti pasauliui, kaip gyvenam, supranti, aišku, taip pat mūsų svetingumas turi atsiskleisti, skaitau, kadangi atvažiuos labai daug ir turistų, ir sirgalių iš Europos ir, manau, iš toliau. Ir, aišku, parodyti, kaip mes mylim krepšinį, žinai. Po 1939 metų, kai Lietuva antrą kartą ir Kaune žaidė Europos čempionatą ir laimėjo, tai nuo tada turbūt prasidėjo, supranti, tą didelę meilę krepšiniui. It was about a 20-year period, the 20s and 30s, where the country had its independence. And in two of those years, in the late 30s, they actually won, as Lithuania, as an independent state, they actually won European basketball titles. There was a guy, a Lithuanian-American guy named Frank Lubin, who lived in LA, who came back to Lithuania to help them win those titles, those European championships in the late 30s. And to this day, in Lithuania, if you're talking about a Leviathan, people will refer to a Lubinas. That's how much in the Lithuanian imagination this guy remains to this day. Aš tada dar prisimenu vaikas, pradėjom kalti nuo statinių, lankus mest. Kamliai krepšį, suprantat, kamlių nebuvo, tai ten tokį gaunį, prikišį žolės, ką nors tokį, suprantat. Almost every kid was just trying how to get into the team, how to play it. Now basketball is still today number one, and I believe it's going to stay for a long time.
40 metais rusai atėjo. Tai žinau, kad birželio, po metų, birželio 15 dieną prasidėjo vežimas žmonių, reiškia, į Sibirą. Tai sąrašuose buvo įtraukta ir mūsų šeima. An iron curtain has descended across the continent. Lithuania and the Baltic states in general were the ultimate chess piece played between the two greatest totalitarian forces the world has ever known, Nazi Germany and the Soviet Union. I was 17 years of age when I left Lithuania. There was a mass retreat. People were, whoever could, I mean, then ran away by all kinds of means, walking, using the trains. It was a massive, massive chaos. The amount of deportation and gratuitous punishment and torture meted out, especially during the Stalinist era, boggles the mind. Taip, daug mano giminių, tėtų ir senelis buvo ištremti į Sibirą ir na, tuo metu manau, kad nebuvo tokios šeimos pokario metu, kuri nenukentėjo. Karas paliko gilų pėdsaką visoje giminėje ir ta giminė labai sumažėjo praktiškai, pasiliko tik tai teta, nu, mirusi tėvelis, tėvelio sesuo. Ir paskiau į Sibirą buvo ištremti mama, irgi 9 metus senai buvo. Ir jinai grįžo po 9 metų, o seneliai dar atbuvo 3 metus, man atrodo, 12 metų jie buvo. Kaip man aiškino, kad atsėjo dėl to, kad, nu, per daug žemės. Turbūt, nu. Na, yra, kurie ir negrįžo, yra, kurie grįžo. Nenorėčiau plėstis, nes čia yra tokia skaudi istorija. Mūsų sporto klubo Žalgirio visą šitą grupę buvo apkaltinę už dalyvavimą antitarybinėje lietuviškoje pogrindinėje organizacijai. Riaušius pastatėm ir pagal visus reikalavimus gavosi aikštelį mūsų. Krepšinis leido mums savim pasitikėti, likti žmogum tikrų. Kodėl aš išlikau? Vis tiek tas krepšinis, jisai pridavė šiek tiek man, kad aš neužkasė mane ten. Taip, kad Lietuva išgyvena labai sunku laikotarpį. Bet vis tiek sportavo. Galim užšokti į mano seną būdą, kur, jeigu dar liko krepšys, kur mes visą laiką praleisdavom savo valandas geriausias dienos. Jo. Mane leisdavo, tai čia aukšte gyvenau, ten už tos eglės. Nes nebuvo, aišku, buvo mažytė eglutė. Tai aš turėjau būti mamos akiratį. Sakė, kad aš negalėjau eiti už namo, aš turėjau būti, man leisdavo, jeigu aš laukė, tai aš turėjau būti aikšteliai. Kad aš, nu, nepriliptų visokiausiai kaunietiški kiti dalykai, nelabai geri. Tėvai norėjo, kaip ir visi, manau, nori, kad vaikai nelakstytų gatvėm, supranti, be reikalo, tai mane nuvedė į muzikos klases, žodžiu, akordeono grodžiai.
man nepatikdavo. Žodžiu, bėgdavo iš pamokų, kai sako. Mes patys pasidarėm patys aikštelę, susidėjom plyteles, atsistumėm, dar stipriai nugaras, bestumdamas tą krepšį didžiulį. Baisi gerai išlikęs, patys susidėjom plyteles ištaisim. Čia buvo mūsų dalis, dėsnelis gyvenimo buvo, kas tai buvo. Gyvenimas buvo ir meilės, ir kas nori. Septintoji, kad žodžiu, iš šeštos į septintą, man atrodo, ten apie virš 10 centimetrų, žinai, per vasarą. Nes aš atėjau į mokyklą, supranti, žiūri, žinai, nu, veidai matyti, supranti. Lyg tai mano klasė, bet kad tokie mažiukai visi, žinai, nes aš kai traukiau, tai visi tokie ir liko. Naujus metus yra fejerverkai ir aišku, mes paskui juos leidom ir tai va, tai vasario mėnesį buvo lygia su fejerverku, aš ten aliuminio pudrė, kalium permanganatas, ten visas toks kaip ir mišinys ir tas bengališka ugnelė, ta šalta ugnelė vadinama. Ir aš pasačiau, jis nesprogo, sprogus prie sprogumo, priejau arčiau ir tą šalta ugnelė tą stumtelėjau ir gausi tą reakciją, kadangi jis buvo karštas metalas, buvo viskas sprogo į akis. Tai va, tai buvo ten visi plaukai nudegė, visas veidas ten pasiog gramdė iš akių ten tas aliuminio tą pudrą. Aš meldžiausi, prašiau, kad man duotų antrą galimybę ir taip išėjo, kad man pasiekmių nebeliko ir aš turėjau antrą galimybę pradėti gyvenimą kaip ir iš naujo, žaisti krepšinį iš naujo. Ten jokių minčių, kad ten kažkoks prasideda kažkokia tavo karjera ar ten kažkur tu kažką nueisi. Tai buvo tik džiausmas, kad tu kažkur išvažiuosi, kažkur bus varžybos, bus turnyras, kad tu ten pamatysi, supranti, kažką tai naujo apart savo salę, supranti. 81 metai man iš tikrųjų yra džiugiausi gyvenimo metai. Tiesiog ir sunku išvardinti visas džiugias tas akimirkas. Tada 2,9 m, toks lieknas kaip nendrė. Atėjo, treniravosi, sažiningai, bet suprantat, jėgos neturi, silpnas. 17 metų ir reikia žaisti su vyrais, 25-28, suprantat, sunku. Atsimenu jo pirmą treniruotę, kai jis atėjo į Sabonis ir jis, aišku, buvo visą galvą pranašesnis, ne vien tik ūgiu, bet ir savo sugebėjimais. Sabonis buvo žmogus toks, kuris jam maloniau atiduoti kamulio perdavimą, negu mes pačiam į krepšį. Pasiekis pakausiai buvo, jis matydavo viską. Amazing teenage athlete, a guy who ran and jumped in a way that shouldn't be possible for someone that size. He was a 7'3 version of Larry Bird. He could do everything. He could run, he could jump, he could rebound, he could block shots, he could pass, he could think, he could lead the team. Championiškas charakteris. Jis bet kokioj vietoj visur jis turi laimėti. Ernest's story is nothing short of miraculous. He left home at an early age seeking his basketball dream. He went from Kaunas to Vilnius with basically his mom and dad gave him a bag full of apples. Jis ką nori, jis nuo vieno galo per kitą praeina pro visus žmonės, įmeta, praeina. Jis buvo toks aštrus, tik kaip peilis per sviestą. Plius tas piktis toksai, nu, sportinis toks, jisai turi tikslą, jis žinai, jo siekia, supranti. Jie buvo visai kitokios struktūros, tas vieną ūgį turėjo, tas buvo greitas, atkaklus ir kovotojas, na, jie abu kovotojai. Šitą lanką man pastatė tėtis būtent, mes kartu atsimenu dar jam padėjau tą užkelt viską, nes ten tikrai nelengva buvo. Tai jis padarė, kad
praktikuočiausi į siaurą, tada lengviau į platų pataikyti. Jo, aš buvau New York'e, tai buvo Jordan Brand Classic. Jausmas buvo nuostabus Amerikoje, pamatyti, kaip gyveno žmonės iš Atlanto. Labiausiai tai jam kas kryto į akį, ne dėl krepšinio, bet šiaip dėl žmonių bendravimo, kad tai yra šiltesnis bendravimas, žmonės daugiau šypsosi. Pakalbėdavom, kad va ten kažkur tai už jūrų marių yra tokia Amerika, kurioje yra NBA. Tai tikrai, jis svajojo. Aš labai norėčiau ten patekti, vis tiek tai yra aukščiausia lyga turbūt, išbandyti ten savo jėgas, tai manau kiekvieną krepšininką svajoja. Aš vieną vaiką tik teturiu, tai iš tikrųjų visa mano meilė ir viskas, ką aš turiu, geriausia jam atiduota. Ir atiduota, ir atiduodama kiekvieną dieną, tai toks atstumas tai tikrai mane ir baugina, ir neramina. Čia jiems didžiulė galimybė, tiesiog unikali, nepakartojama galimybė dabar šiais laikais, ne, to, ko nebuvo iki šiol. The difference in the lives of Eastern European athletes at that time and the lives of Western athletes in the same sports. Shoes. You sure it's not the shoes? We're graphic. The kind of social circumstance in which somebody like Sharunas Marcellinus grew up, we can't really fathom it in the United States. You're talking about breadlines. You're talking about people competing shoulder to shoulder for a potato. Dabar netgi juokinga, kaip aš pasakoju savo vaikam, jie net nesupranta, kad nebūdavo mėsos. Būdavo problema gauti duonos. Jau net nekalbu, kad tu galėtum nusipirkti laisvai nuėjęs televizorių ar tenais mašiną kažkokią. Tai iš vis buvo neįmanomi dalykai. Būdavo eilė, kad gauti mašiną, tai Volga buvo ir lubos jau. Čia jau svajonė, gruzinų vapšė yra jau. You know, there's a 10-year delay in the Soviet Union of delivery of an automobile. Tai žinant, kiek tu uždirbi, sakysim, ir surinkti tiek pinigų, tai turėdavo nei valgyti ten vėl, nežino, nieko nedaryti, kaupt, žinai. This man, he laid down his money, and then the fellow that was in charge said to him, okay, come back in 10 years and get your car. And he said, morning or afternoon. Reikia prašyti ten per valdžią, ir tada tu gauni leidimą pirkti automobilį. And the fellow behind the counter said, well, 10 years from now, what difference does it make? And he said, well, the plumber's coming in the morning. Toks treneris Obuchovas, tai pas jį buvo va tas va noras, žinai, kad jeigu išvažiuojam, sakysim, į pasaulio čempionatą ar į kur, tai reikia naiti, supratyti ir praeiti ant pro tą gulinti ledyną, žinai, pažiūrėti, nežinau kodėl. Ką tau sakė treneris, ką tau sakė tenais vadovai rinktinės ir jei žiūrėjai, stovėjai, praėjai, viskas pamiršai, toliau važiuoji žaisti. Kad ten nesijuoksi, žinai, bet vidui mes ten aišku gal ir pasijuokdavom, žinai. Buvo tais metais, buvau sportininkas, išrinktas numeris vienas. Ir priausiai mes prašė pašnekėti su studentais. Kada mane išėmė iš treniruotės ir nuvedė pasišnekėti, ką aš turiu sakyti, davė, aš pasakyčiau tą kalbą, kad man jinai visiškai, nu, aš kitaip galvoju. Tai aš sakau, kad aš sakau, nekalbėsiu. Tai tada, nu, sako, olimpiada šiais metais yra, tavo žmona baigė institutą. Bet jeigu tu to nedarysi, smegai, kad bus tau kitaip. Imagine how difficult it was for Sharunas Marcellinus when he had to stand up there and read a speech that somebody else had written for him. A speech that contained lies, mistruths, and just absolute nonsense.
prieš save blogai jaučiausi labai ilgai. Taip, visada būdavo, jau buvo taisyklės, mes niekada nevažiuodavom vieni, kad visada važiuodavo kažkoks tai priskirtas iš Maskvos komandos vadovas ir žinoma, be jokių klaustukų, 120%, kas tai buvo KGB kažkoks tai. Prieš kiekvieną išvyką, sakysim, į užsienį, būdavo ten tokios vadindavosi politinformacija, kur reikėdavo sėdėti visai komandai ir ten vienas aiškindavo, ką galima daryti, ko negalima, kaip save vest užsienį, keliese vaikščioti ir taip toliau. Išvažiuoti į užsienį, tai pirmoje eilėje reikėdavo gauti charakteristiką iš savo darbo vietos. Tai ten rašydavo, kad tu morališkai esi patvarus, kad darbštus. They didn't have the freedoms. You know, they did have to say often where they were going out. They had bed checks. They were watched, obviously. Bet aišku, jie sekdavo, jie tenai, aš žinau, ypač Ameriką, ten du net būdavo, vienas iš Lietuvos, kitas iš Rusijos, žinai. Ir, na, mes nenorėdavom su juo net susitikti, net viešbutį koridoriui, kažkaip tai nebuvo geras jausmas. Supranti, jie ten sėdi rūko, supranti, prie durų dieną naktį, kad ten kas nors nepabėgtų, nors... O lietuviai užėję, mes kalbame skambarį, žinai, kaip išeisi. Tai sako, mes į garažą įvažiuosim, sako, davai, mes gerai. Sušokom į bagažinę, uždarė, supranti, išvažiavom. Paskui persėdom, važiuojam savo. Pabuvom viską lygiai, taip pat važiuojam, sako, ar sėdi, žinai, ten vakare jau. Kaip jūs tilpote į bagažinę, žinai? Tai palauk, Kadilakas, tai ten, žinai, bagažinė, ten ir tu dar ateitum, ten... Pikniką gali daryti, tam būtų į bagažinį. Aišku, mum pasisekė, kadangi mes žaidėm Sovietų Sąjungos rinktinėje, mum teko važinėti ir į Ameriką. Americans love a winner! Una noche el botre del arma. Chicken, ne, valgyti, chicken tai visur. Naktį su deriuginu dar jam atsimenu valgyti. Tai ten daug ko nematė buvo. Ledė sudėti per pusę perpjauti, supranti, apelsinai, kur irgi, alio, kas čia yra. Vat daug visokių, o jau bananai, nu, tai čia, žinai, fantastika. Rinktinės nariai, kas lošė už Sovietų Sąjungą, mes gaudavom po 350 rublių. Nu, tais laikais, jeigu oficialiai, tai buvo turbūt kokia $100. Per laisvalaikį apsižiūrėdom, ką galėtume savo nusipirkti, ką galėtume draugam parvežti, ką galėtume paimti, kad galėtume parduoti dar kažkiek tai užsidirbti tų pinigų, kad, nu, turėtume laisvalaikį leisti. Sovietų Sąjungoje tokio žodžio kaip biznis ir biznierius iš vis nebuvo. Tai buvo spekuliantas. Žmogus perpardavęs kažkokį daiktą, turintis kažkokį pelną, buvo baudžiamas įstatymu ir tu galėjai gauti kalėjimo. Aišku, į mus, kadangi mes buvom tokie, sakysim, Tarybų Sąjungos žvaigždės, tai mus žiūrėjo truputėlį atlaidžiau. Būdavo Ispanija, tai būdavo batų šalis, supranti, iš ten tik batai pirkami. Supranti, Italija, tenai rūbai įvairiausios triukės ar džinsai. Ir taip toliau, Japonija, tai aparatūra, reiškia, elektroninė, magnetofonai, televizoriai. Amerika iš visų viskas. Tau prisipirdom tų džinsų, kiek ten galima buvo. And the survival of the fittest. Aspirinas ir paskiau magnetofonai, paskiau video ir kameros, kad mes... Mūsų biznis gerėjo su kiekvienais metais. Kada prasidėjo kompiuterio era, tai praktiškai nieko daugiau nereikėjo pirkti. Reikėjo nusipirkti tai vieną, du kompiuterius ir galėjai iš tikrųjų uždirbti turbūt kokią 3 kartus daugiau, negu tu su jį sumokėjai. Kas buvo geriausias biznėjus ar spekuliantas, nu, tai... Mano be abejo, tai Chomičius. Aišku, pagal mane tai geriausias buvo Chomičius. Nu, aš manau, kad geriausias tos ryties specialistas buvo Valdas Chomičius. Aišku, Valdemaras Chomičius, jisai viską galėjo. Nežinau, visi sakė ant manęs, 100%. Bet, žinokit, buvom visi verslininkai. Dabar, jeigu kas nors iš mūsų sakys, kad
jisai taip nedarė, ar nepirko, ar mes jam buvome labai angeliukai visi. Valdas galėjo dvigubai stalpinti visko, ką aš sudėčiau, tas dvigubai galėtų prikišti daugiau. Nu, tai kaip tu daugiau įdėsi, negu gali. Sakai, pas jį buvo labai gera dėjimo technika, stašių dėjimo technika. Vat aš apie jį ir turėjau mintysę, kai jisai perbėgdavo parduotuvės ir ateidavo pusę valandas prieš varžybas, visas jau sušylės, jam apšilimo daryti nereikėdavo. Labai jokingai skamba viskas tas, bet užgauni 60 rublių ir reikėdavo gyventi ten dviem, trim žmonėm, tai praktiškai galėmės jau nieko nelikdavo. Tai kaip gyvenimas diktavo, tai mes ir darėm. Lithuania is an example of what happens when a small country is caught between big powers. It is a lesson on how people struggle to preserve their national identity, their culture and language. That has been Lithuania's history, and it appears to be its destiny. A popular tradition today is basketball. It is sport number one in Lithuania, and when a local team plays visiting Russians, the rivalry takes on a special edge. CSKA tai buvo centrinis armijos sporto klubas, kur buvo iš visos Tarybų sąjungos, Sovietų sąjungos surenkiami geriausi žaidėjai ir tai buvo Sovietų sąjungos rinktinės pagrindas, išskyrus lietuvius. The Red Army team, right there in the name, it's all there. I mean, it's the army of the Soviet Union, based in Moscow, which had essentially annexed Lithuania. And the name Žalgiris refers to the great knights of the old Lithuania. Ten, jeigu žaisdavo Kauno Žalgiris ir centrinis armijos sporto klubas, tai galima išeiti į Kauno, pavyzdžiui, gatves buvo ir ten ne vieno žmogaus nesutiksi, reiškia praktiškai tik tai galbūt tenai kokie turistai ir panašiai. Visi būdavo prie televizijos ekrano arba, sakysim, Kauno sporto halėje. Aišku, įkasti jam, kadangi jų gavosi tokia kaip sąjungos rinktinė beveik, kadangi jis rinkdavo iš visos Tarybų sąjungos, žinai, o mes tokie vieni lietuviukai čia kausiai auginę, kaip sakyti. Aišku, tas pavirto kaip ir į kažkokį tai tokį pogrindinį, kaip sakyti, politinį žaismą, žinai, o tik kandimas dideliam ten, sakysim, kažkokiai meškai, žinai, ten įkasti, nežinau, jie kyla, kaip pavyzdys, žinai. Nu, CSKA tik, tai čia jau, žinot, jau prasidėjo tokia slapta politika, nes nenugalimoji raudonoji armija negali pralaimėti. I remember before final games some generals from army they come to meeting and said, guys, it's not just simple games, it's a political games. Baukas meta Sabonis, nesugeba nesakau Sabonis, 3 taškus pelno Volkovas, paskutinės sekundės, baigėsi antrasis kelinis. Žalgiris represent kind of independent Lithuania movement, it's a more than basketball, it's a political thing, where army club we cannot lose to Žalgiris. Paskutinės sekundės aidi sirena, taigi su puikia pergale, gerbimiai sporto mėgėjai, 93-83 rungtynės laimėjo žalgiriečiai, kurie trečią kartą iš eilės tapo šalies čempionais. Tai vat tuo metu mes parodėm Tarybų sąjungą, kurioje gyvena 200 milijonų žmonių ir mūsų Lietuva, kurioje gyvena 3 milijonai žmonių, mes sugebėjom nukauti vat visą Tarybų sąjungą, būdami tik tai lietuvišką komandą. This was not only the pride, that was the open war. We are not going to accept, no way, no time ever, the occupation of Lithuania. And we are fighting the enemy, not in a field with the explosives, bombs, machine guns or planes, but we are fighting them on a basketball court. Šitos pergalės buvo tokie, sakysim, pirmi žingsniai, įrodymai, stengimasis, kad mes galim būti stipresni už kur kas galingesnę valstybę.
Tikrai žmonės tais laikais tyliai kalbėdavo, kad va, čia Žalgiris tai yra tarsi šviesulys jų gyvenime, kad va, per sportą mes parodom va, ir savo jėgas. Aišku, mes to atvirai niekada nesakydavome, bet aš pasakiau, ką turėjau širdį ir kaip mes jautėme. For the first pick in the 1986 NBA draft, the Cleveland Cavaliers select Brad Daugherty of the University of North Carolina, Chuck Person of Auburn, John Sally of Georgia Tech. For the last pick of the first round of the NBA draft, America's game, the Portland Trailblazers select Arvydas Sabonis of the Soviet Union. Oh, well, now that's going to be an interesting selection. Good night, nerd. Ridiculous. Just ridiculous. Well, I can't spell it. I can't pronounce it. Mane draftavo 85-ais ar paskui 86-ais, suprantu, perdraftavo, sakysim, man jokio jausmo nebuvo, aš net. The thing that I'd like to talk about is that Sabonis, because this guy right now is one of the top three or four centers in the world. What about getting him out? Uh-huh. That is the problem. We are talking to some people who are talking to people. There's been nothing very strong. I suspect it'll have to be on the political level, on the diplomatic level, before anything ever would take place. Ir kas, kad draftuotas, kas iš togi. Kad ten įsivaizdavai, kad ten jo tave nupirko, suprantyti, ar ta komanda ir viskas, žinai. Kur tu žinoji vidui, kad ten šansų nėra nuvažiuoti. Nu, tai norit nuvažiuoti, reikia labai daug visko, kaip sakyt, kirvių perkirti, supranti. Jonas is a little bit of a mystery in this draft. The talent-wise, I think he can end up being the best player in this draft. What time he comes to the NBA and when that talent begins to blossom, that's up for debate. Exciting time for you, man. You're only a rookie one time. You only get drafted one time. Yeah. Might as well enjoy it. Did either of them ever play basketball? My father played basketball when he was young, but my father is roller. Roller. A roller? Oh, really? My father told me if you choose roller, you will be a good roller. Oh, so, easy, right? Yeah, he told me, come on. The camp can be pretty intimidating because these guys know that their future depends on what the people in the room think. Aš manau, tikrai yra gerai, kai tu susitinki taip akis į akis. Su visais vyko gražus pokalbis. The dollar amount between being a second pick in the draft and the 20th is millions of dollars. So there's a lot at stake. There's question marks about how ready he is, and we're never going to know for sure. He's a risk. The Soviet National Olympic Committee has announced it considers impossible the participation of Soviet athletes in the 23rd Olympic Games in Los Angeles.
With total connivance of U.S. authorities, extremist organizations have sharply stepped up their activity, aiming to create unbearable conditions for Soviet athletes. Supranti, 84-tį nugarmėja politiniais reikalais, supranti. Ir atrodė, kad nu, jeigu jau iš šitą nenuvažiuosiu, žinai, tai daugiau jau kaip ir viskas, supranti. Žinant, kad vieną kartą tik Amerika buvo pralošus, žinai, tai ten, aišku, norai dideli, bet viduj vis tiek kažkaip sunku, kad tą suprast. Tai Gomelskis mum tuo metu tokią motivaciją kaip ir padavė iš kitos pusės. Ir aišku, kadangi mes vis laik galvojom, kad ir norėjom išvažiuoti kažkur tai pabandyti į save užsienį, tai tokia buvo idėja, sakom, o jūs ar paleistumėte mus, ar padėtumėte mum išvažiuoti į kitą šalį žaisti? Reiškia, tie, kurie atidavė visą savo jėgas Sovietų Sąjungos rinktiniai, jiems bus sudarytos sąlygos išvažiuoti legaliai žaisti į užsienį. Mes užtarnavę būsim jau išvažiavimą. Treneris Gomelskis, žinai, toks, kaip sakyt, organizatorius geras, žinai, psichologas geras. Tuo metu mes turėjom, galiu net išvardyti, 4 lietuvius, 1 latvį, 1 estą, kazachą, 3 ukrainiečius, 2 rusus. Tokia mūsų buvo rinktinė. Ir visos va, šitos mes buvom kaip vienas kumštis. Going into the Olympics, we were feeling pretty good. We practiced hard, we were well conditioned. Well trained to get out there and play. We were definitely confident. We felt that we had a good team. We never played against Sabonis, but we'd heard about this guy so long that he should have been over into the NBA. But I guess, you know, they wouldn't let him come. And now let's take a look at the starting lineups. Ten tum tikrai nelabai tikėjom, kad mes galim juos įveikti, ten vaikšto vyriokai ten. Ir tai Gomelskis turbūt buvo priejęs prie kiekvieno po kokius 3-4 kartus ir nugrėjo tas įtikinėjimas, kad mes stipresni, mes geresni. They built this, you know, this Russian team to actually compete with the NBA, compete with all the best players in the league. So they were fighting for something and we were fighting for something. In my mind's eye, I see kind of the middle of the floor. I see the ball sailing over the midcourt and Kurtinaitis getting it and stopping and popping. He can shoot. I told you, folks, he can shoot. The Soviet Union played a much more appealing game of basketball. They were the ones that were up and down. They were the ones that were controlling the tempo. They were the ones that were passing that ball and hitting the open shots. Sabonis was the catalyst, just tossing the ball, them knocking down jumpers, and every time it seemed like we got close, they'd make a big play, and we just couldn't get over the hump. 5 minutes to go, and Marcelonis drops at the other end. You can tell that they had it in their eyes, that they were ready to play, and they felt that they could play with us. And here's the frosting for the USSR. They win it 82-76. There's no reason to make any excuses. They just outplayed us, and they were the better team. Daugumą sudaro lietuviai tos komandos. Tai iš tikrųjų Lietuva laimėjo Sovietų Sąjungai tą medalį, bet, reiškia, jos vardo nėra. Ir tai čia buvo dar viena tokia neteisybė, kurią reikėjo ištaisyti kovo 11. Glasnost means openness. It also means something spoken publicly rather than whispered. Both meanings symbolize the changes that are now sweeping Soviet life. There is the feeling Soviet sports officials are close to allowing some of their great athletes to play in America. It is not something those officials want to do, but in this clash of capitalism and socialism, money is proving to be the big lure. My first trip over there was on an Athletes in Action tour. I happened to get matched up against this 6'5" bull named Shrunas Marcelonis. And he lit me up for about 40 that night.
So later on, when I got into scouting, I say, Dad, there's a two guard that's pretty good over there. We should try to extract. There were two teams vying for him, and it was the Atlanta Hawks and the Golden State Warriors. And I think Don Sr. and Don Jr. were very smart. They went via the Lithuanian angle. Lithuania should be independent. We respect that, come over. I was working on the Hawks side. It was different because in our relationship that my boss, Ted Turner, had, not only with the Soviet Olympic Committee, but really dealt at the very highest levels of the Soviet government, we weren't in a position to do that. Nu, jis vis atvažiuodavo, jis būdavo pas mane bute, gyveno kaip tik tuo metu, kada buvo tokios derybos, buvo atvažiavusi visą delegaciją ir visą kitą, ir jis tai tikrai nuširdžiai pergyveno. Basically, a free agent signing, just like you would any American player or European player. The difference was, he was behind the Iron Curtain. They just told us, you can't have a conversation inside Sharunas' apartment because it's bugged. So never did we ever talk about anything inside the apartment. After a while, he told me, he opened up. He said, you know, by me walking around with you in public, a Westerner, an American, people associate that with money, and I'm putting myself in danger. Exposure to Western lifestyle is what Soviet sports bosses worry about. They have watched the enormously popular Garry Kasparov, world chess champion, thumb his nose at the sports establishment. Daugiausia tai konsultacija su Gariu Kasparovu ir jo juristais. I used all opportunities given by the glasnost and perestroika for my fight. Kasparov comes and goes as he wants, one of the only Soviets who can. Other sporting chiefs will be very slow to allow their athletes his kind of freedom. We were with Garry Kasparov the night before Shrunas was going to basically take on the establishment. Shrunas knew the odds, and he was doing something that could cost him his career. And Garry said right there to his face, he said, Shrunas, tomorrow you're going to be one of the richest men in our country, free to pursue your professional dream, or you're going to be in Siberia. I remember walking in, I guess it would have been for sports ministry in Vilnius, and I never saw Shrunas so nervous in my life. The five Americans sat at one side of the table, and there must have been 15 to 20 Lithuanians representing all different parts of Lithuanian government, the sports ministry, all the teams they played on, all there really to say, what part of this do I get if Shrunas goes to the NBA? Buvo daug nervų kainavo, tai buvo labai įtempta situacija buvo, nes visi norėjo pinigų. I just remember seeing him. He never looked up. He always looked down at the floor the whole time. And when we walked out, he kind of grabbed my arm and he said, wouldn't it be nice, this is my life, if I could make the decision, but you see where I am, you know? And I'll never, ever, ever forget that. Turbūt nenorėjau būti kaip ir šachmatų figūra, kur dėlioja Goskom sportas su Tedu Turneriu. Shrunas rolled the dice, and he basically read the tea leaves and said, the country's falling apart right now. If I act as an individual and sign my own deal, kicking back nothing to the Soviet sports machine that helped train me, but sign my own deal with Golden State, I'm going to gamble that they're not going to come in and void it or put me in prison or do anything to keep it from happening. And sure enough, he read it right. The Golden State Warriors of the National Basketball Association today signed Shrunas Marshalenis of the Soviet Union to a three-year contract. Marshalenis, the leading scorer for his Olympic gold medal winning team, is the first Soviet to sign with the NBA. Atvažiavai jau išskristi iš Maskvos, išskristi jau šitą į New Yorką ir 11 valandą bilietų nėra. Atvažiavo bilietai, va tada jau gali galvoti, kad bet tada reikia davažiuoti iki oro uosto. Irgi dar kelionė yra išryta, dar kažkas gali atsitikti. Tai, kad tik lėktuvę atsisėdau, tada jau pajutau, kad jau taip jau kelionė prasidėjo į kitą gyvenimą. All of a sudden I heard that Shrunas would be coming to the Golden State Warriors. I mean, this guy just beat us in the Olympics, still with some bad blood there, no doubt. But I knew that he can play, he can help our team.
I think when he first got here, you mean that I can buy that car right now and I don't have to wait in line? When he first went to shop in Safeway, that there was no rations on the vegetables and the fruits, and that he started crying. You know, little by little, you started reading or hearing stories about where he was coming from, what he was coming from. Ta gyvenimo, imkim, nu, pagal mus prabanga gyvenimo, vis tiek tai yra prabanga ir šeimai buvo tam tikras, toks, tai vis tiek yra kultūrinis šokas, jis turi būti, jis be jo neapsieis. In 1989, when Shrunis came to the Warriors, my perception of a European player was pretty much a spot-up shooter, strictly role player, not very creative. Shrunis broke that impression by being an all-around player, more of a scorer than a shooter. I think to this day, I mean, I haven't played with a player physically as strong as him at any position. Suddenly one morning I'm picking up Chicago Tribune and look at the sports section, and here I read, I mean, in NBA player Russian Shrunas Marchulionis played so and so. That definitely my high pressure jumped immediately. When Shrunas came here, I used to say to people, read the sports pages, you'll learn a lot. Everyone thought, oh, he's Russian. He's, I'm not Russian, I'm Lithuanian. I don't want to answer your questions in Russian. Talk to me in Lithuanian. I mean, it was just interesting. So the sports became a barometer for how people were thinking, what was happening. Mikhail Gorbachev starts to give signals that it was all right for there to be a degree of regional autonomy. He had to widen the area of freedoms. When Gorbachev started with his perestroika, I knew that this is the beginning. Daug buvo daroma įvairių sprendimų, kuriamos naujos institucijos su aiškia orientacija į būsimą valstybę. This is the will of our people to be the independent nation. Niekas ten iš Maskvos nelaimino sąjūdžio pagrindinis klausimas ir buvo politinės laisvės, žmonių ir tautos teisė pasirinkti, kaip jie nori gyventi. Lithuania's push toward freedom, toward independence, was in its way as essential as the push against the Berlin Wall and the fracturing of that wall. Ir nuo šiol Lietuva vėl yra nepriklausoma valstybė. The independence flag is flying all over Lithuania. Mes buvom tie, kurie norim kalbėtis, kurie norim dialogo, norim susitarimo, mes nenorim jokių konfliktų. Good evening. Mikhail Gorbachev and Lithuania. Tonight they continue their high-stakes poker game, each trying to decide if the other is bluffing. Gorbačiovo kompanija sakė, ne, kad mes niekada negausim nepriklausomybės, nes Sovietų Sąjunga neleis. Mums praneša mūsų žvalgyba, kad atidarė šiaurės miestelio vartus ir išvažiuoja sunkioji technika. Iškiai, prieš mus išvažiuoja. Ir patys kai ką matė, pro langus, naktį, šviesos ir garsas, griausmas.
tankai važiuoja. Ir šaudinami jau, kažkokie šaudimai buvo. Paskui sužinom, kad jie važiuoja ten, reiškia, prospektu į kalną. Reiškia, važiuoja kitur, važiuoja į televiziją. TV announcer was saying, you know, the Russians are surrounding the TV station and TV building. They showed the Russian soldiers going through the, you know, all the corridors and everything else. And then all of a sudden, boom, and that was it. Pranešimai pradėjo tie telefonų, kad jau yra užmuštų žmonių, kad jie žudo žmonės. Pradėjau susiskambinti. Skambinau į Ameriką, ne kaip tie mane nesisekė, gal ten netokius numerius turėjo. Į Maskvą, Gorbačiovui, man to kontakto nedavė. Pasakė, kad jis miega, kai čia jau kanonados ėjo. Aišku, tai melavo jie. Prisiskambinau Jelcinui ir jisai po to iš karto paskambino Gorbačiovui. Gorbačiovas nemiegoja. Jelcinas jam pasakė, baig šitą bjaurastį, reiškia. Mėly žmonės, tikriausiai netenkame televizijos ir radio. Aš buvau paruošęs tam tikrą instrukciją, filmuotą. Tam atveju, jeigu mūsų sunaikins, jeigu ir manęs, ir kitų, mes nebūsim gyvi arba būsim išvežti į kokius nors kalėjimus, kad tas įrašas galėtų būti leidžiamas žmonėms. Kaip reikia elgtis, reikia nebendradarbiauti su okupantais, nepripažinti jokių jų įstatymų, tegu jie maždaug daro, ką nori, bet mes jų nepriimam. Na, tuo metu aš žaidžiau vakarų Vokietijoje. Buvo netgi tokia atskira programa, kur viską rodė. Ir kaip tankai važiavo, kaip žmonės stovėjo, kaip jos mušė, kaip jie žuvo. Tai viską mes tą matėm ir tikrai, na, virpėjo širdis, kad mes negalim būti tenais. The deadly crackdown brought forth images of Beijing's Tiananmen or Prague 68 in its swiftness and disregard for civilian lives. Well, I've been following the situation in Lithuania and the other Baltic states closely. The turn of events there is deeply disturbing. And I think we should recognize Lithuania and recognize it now. Yeah! Tai, kai jau pradėjo švisti, jau mes supratom, kad jau žmogžudžiai šviesoj neina. Jie lauks kitos nakties. Aš pasakiau, ateikit ir apginkit savo valdžią, kurią jūs išrinkot. Nes kitaip turėsit svetimą valdžią. Žmonės atėjo. Thank you.
Nes aš skambinau mamai, kalbėjau, sako, brolis išėjęs ten prie radio, tos antenos ten, žodžiu, sako, vėl nežino, čia grįž, negrįž, kas čia darosi. Sunkus, žinant, kad toks atsikabinimas nuo tokios didelės šalies, ant tiek viskas buvo suaugę per tiek laiko, ir kad galima būtų kitaip visiškai gyvenimą pradėti iš naujo visiškai. Nu, tikrai, tikrai buvo, kaip pasakyti, mažai buvo tikėtina. Aš išėjau prie bokšto, senoje manęs iškoti ir nebeirėžau. A tu dabar jį čia radai? Jau, suvažinėtas. Tanko? Jau. Suvaromus, nu, papirkuoju aš čia paražiu. We were glued to the television in Chicago, moving, getting some information by phone from Chicago relatives and friends, whatever it was needed. I mean, push that button, tell them, scream about this. Su Lietuvos vėliavom atėjo piliečiai, patriotai ir išstūmė tos. Čia pavyzdys, kad daug sąmoningų žmonių, jos neteisinga net vadinti minę, kai sąmoningi žmonės tai ne minę. Vienas užsienio kalbininkas, kuris čia buvo po sausio 13-osios, jis paskui labai gražiai pasakė, čia būdamas aš supratau, kad aš stoviu ne minioj, aš stoviu tautoj. Landsbergis was possessed of gigantic balls of brass, and he played them musically and well and loudly. Buvo sunku patikėti, kad ten, vėl nežinau, ar ten bus ta laisvė kažkokia, tai žinai, kuriu, kaip sakyt, aš tai nematęs, tėvas mano matęs ir tą, ir antrąją, supranti. Bet galų gale Saidis ėjo iki galo, ne ką nors gauti, o viską, visą laisvę. There's always this hangover phenomenon after the great breakthrough. You know, you have your great narrative of finally wriggling free, and then, okay, now what? Visi tie įsibarstę mūsų krepšininkai po užsienio valstybės, jie susibūrė į vieną kumštį ir jie pasakė, mes viską padarysim dėl tos Lietuvos ir dalyvausim olimpinėse žaidynėse būtinai. Nes niekas čia nesitikėjo, supranti, taip staigiai čia ir jau važiuojam ir jau rinktinė mūsų, supranti, ir trispalvė yra. Tai va, ir be abejo, norint žaisti, norint papulti, norint važiuoti, reikia daryti lėšas, kur nebuvo. Ir... All of a sudden, Lithuania is sitting there with their independence, and it's a nation that's completely bankrupt. Šrūnas asked me to become involved with the basketball team. Šrūnas and I ended up going on these little nickel and dime speeches all over the Bay Area, and we would show up to anybody's house for a couple hundred bucks a whack and send it back to Lithuania. Well, one of the local beat writers, George Shirk, wrote a little story on our plight, and that story was read by some of the members of the Grateful Dead, and that's how that whole thing started. I wanna tell you how it's gonna be. The Grateful Dead were big basketball fans. You're gonna give it your love to me. Garcia and Bob Weir, Mickey Hart, Bill Kreutzmann, and Phil Lesh. I wanna love you night and day. They're sitting around saying, we can't just let our friends down like this. No, my love will not fade away. Mes buvom Detroite, turėjom žaisti rungtynės ir... Dieną prieš koncertavo Grateful Dead ir Danis sako, einam, sako,
kadangi Grateful Dead yra iš Pierijos. Ta muzika tokia įdomi jų tenais, ir tas salė, ten tokia žiburėlių pilna, tos kvapas kitoks, aš vis įdomus visoje salė. Ir galvoju, man klausimas, kaip mes žaisim rytoj, žaisim varžybas, nu tikrai, ten salė kvapas tosiai. I think his eyes just got big. Might even be a contact high going on. If you breathed in that room, you were going to get a little buzz. No, I can't shoot. I can do anything else. I can get in position, but I cannot shoot. I can rebound. We sit down, and Jerry sits there, and he, you know, lights up what looked like a cigar. It's hard to function in that environment, to be honest with you. I'm just trying to think straight, right? And he's like, what you guys did in Lithuania was inspirational, and we're all about freedom and celebration, and that's what you guys are all about. And basically, we want to help you guys. They had no money. They were broke. They've been kind of nurturing this unauthorized farm team. He said, why don't we fund them? So they cut us a big check, and they sent to Lithuania a box of tie-dye t-shirts with Lithuanian colors. Kalbant apie Grateful Dead marškinėlius, supranti. Tas įspūdis pirmas, kaip tu klausi, tai sakau, iš karto taip pat, o jau laisva Lietuva. Prieš kelis metus, supranti, buvo neįmanomi turbūt. Tie marškinėliai mums pridavė tos kažkokios galybės, kad mes jau esam kitokie. Freedom. Let's go. Let's dance. Let's have a great time and let's make threes in transition. Roll away. Geriau myrės negu raudonas. Tai buvo tikrai simboliškas šūkis ir užvedantis, kaip sakant, pakeliantis nuotaiką. He was basically just screaming loudly, here we are. This was like the phoenix coming out of the ashes. The Lithuanian team rising from nothing and just reaching. It's like I felt this reaching up over the obstacles and just slam dunking that basketball. The only souvenir worth having in Barcelona was a Grateful Dead shirt, jacket, jersey. Whatever you could get with the Lithuania Grateful Dead logo, that was the thing to have. These guys, I'm telling you, they wear these things everywhere. To press conferences, to shoot around, to everywhere we travel, we kind of get known as Team Tie-Dye, you know? The Grateful Dead Freedom Team. You can feel this like wave of really cool optimism, like you're involved with something that's bigger than just sports. It's bigger than just rock and roll. It's bigger than just the political side of things. So that's the way we entered the Olympics. Seoul following the closing ceremony of the 1988 games, we could not possibly have imagined how very different a set of circumstances would greet us here in Barcelona. The 1992 opening ceremony at Barcelona is, to me, one of the cosmic turning points of the 20th century. A dramatic moment, Dick. The entrance of the unified team. No more red uniforms. No more hammer and sickle, which was almost a crest of athletic royalty. All over the infield, as the parade of nations coalesced, were graphic signs of a world that would never again be the same. Taip, tada, manau, 92 metų olimpiada yra istorinė pagal šalių skaičių, kurios prisijungia naujai prie
prie olimpinio judėjimo ir viena iš jų buvo Lietuva. Kai visas stadionas atsistoja pagerbdant vat, Lietuvą, tai dėl tos akimirkos galima gyventi, tai vienintelis dalykas. Basketball at Barcelona was all about the Dream Team. It wasn't about anything other than the Dream Team. Our Dream Team was glamorous. If you, in your mind, had a dream summer vacation, that's what this was. And mixed in a little basketball with the greatest players in the world. If you were one of those rare Americans in 1992 who was in some way put off by the whole Dream Team ethic, then it was an easy choice who you were going to root for. Because there was this other team with a very hip, very sort of counterculture American connection. And you're rooting for the Grateful Dead. Can't be bad. In the quarterfinals against Brazil, and we qualify for semifinals, and that's where we're gonna face Dream Team. Visų pirma, tai buvo kažkoks tai stebuklas būt kartu salėj. Red and white. Su tais žaidėjais, kurie yra tavo kumyrai, kuriuos tu matai per televizorių. I'm Uncle Sam. Ten svajonių net nebuvo, kad ten kažkas gali laimėti. Sustovėti, kad nebūtų žiauru, kaip sakyt, pasistengti kažką tokio padaryti ir viskas. Ir ačiū. Ir kad visi pažaistų. Ir kad nuotrauką turėtų. Nesvarbu, kokia be būtų žvaigždė, bet jisai išeina iš šelį, jisai žaidžia taip, kaip jisai moka ir padaro šau visai publikai. We're being blown out by these incredible athletes. You know, I'm just like a, you know, little kid. I'm like, there's nobody taking pictures, actually, you know. Well, he's got the best position in the house. So I just start taking, you know, pictures of the actual game. And by the way, none of those pictures came out well. We played one game before in the group, and we beat them. We beat Lithuania, and everybody was surprised. Mes jau vieną kartą pralošėm. Galvojom, kad negali būti daugiau pasikartų tokių klaidų, kad finalas turi būti mūsų. Mes neturėjom kitokio pasirinkimo, mes būtinai turėjom nugalėti bet kurią kainą. They were really, in a lot of respects, trying to launch themselves back into the European community, springboard themselves back into respectability. And they were using the only tool they had, basketball, to do that. Sako, vyrai, žinokit, jūs žaidžia dėl Lietuvos žmonių.
Pabaikit savo asmenės ambicijas. Jūs stebi žmonės, dėl jūsų nemiega. Vieni klauso radiją, kiti tenais ten televizoriukai buvo, tuose pakelėse tose kafeterija tenais, tai va, tai jie. Visas miestas sustojas, Lietuva sustojusi, visi žiūri tą varžybos, kadangi tai buvo praviškai pirmos pačios rimčiausios Lietuvos nepriklausomos varžybos. Jeigu mes turim gerą jėgą, gerą laimėjimą, tai yra Lietuvos laimėjimas, o ne kokios nors sovietinės kolonijos, kur visa garbė atitenka Maskvai. The final game against Russia was to live or die. That's the feeling. Vienas, du, trys. Aš dabar netjaudinuos, kaip prisimeni. Marčiulionis, puikiai žaidžia Šarūnas Marčiulionis. Įsivaizduoju, kaip jaučiasi mūsų Lietuvos sporto mėgėjai prie televizijos ekrano. Atsiminkite, ne labiau susinervinę ir mes čia. Komičiaus sėkmingas metimas ir trys taškus pelno Lietuvos komandos kapitonas. Mažina skirtumą 43-42 po Volkovo metimo. Jeigu matėte, net pas jūsų klipė yra mano galva sumušta. Taip? Ir atėjo Landsbergis. Jis sako, ar skauda? Nu, sakau, blemba, sakau, kad nematau nuo kraujo čia nieko. Ir sakau, taip tvinksi, kaip reikia. Nepergyvink, sako, už Lietuvą kraujo įlėjo. Lieka tik vienas taškas. 62-61 ir 6 minutės 47 sekundės. It was a tough game. It was a tough game. Basically, we were whole game very close. But... Pirmą kartą dalyvavome ir įrašome gražų puslapį ir Lietuvos krepšinio istoriją. You can imagine the moment of victory, how every one of us felt. It was the proudest moment in our athletic history. That bronze medal was for us like gold. Not only for us, but it was for our country. Our U.S. dream team came to be known as how good it was, but in Lithuania it was a different kind of dream. It was very much a dream team that fulfilled the dream of a nation. Would be not right if we would won that game historically, because they deserve it more than us. In walks President Landsbergis, who was the guy that was sitting in front of those Russian tanks. To jau dušė, praskiau, atlapnojau visą šlapęs, praskiau ir šitą šampanas ir tokia bendra, tokia nuostabus pojūtis, tokios kaip ir draugystės, ir pergalė. Nes tu ten lakstai kažką įsivaizduoji, aš ten lakščiau, ten kažką, tai nežinau, šampanų laistėmės, ten iššokom, dainavom, supranti.
in the locker room, it was winning the NBA championship times five. Paskiau ir šitą gėdojo, dainavo, kas kaip mokėjo Lietuvos himną. Choras buvo labai blogas, bet pilnas entuziazmo ir įsitikinimo, kad kiekvienas iš širdies traukia savo tonaciją, savo gaidoj. Sunkiai pakartojimą, sunkiai papasakojimą. Shrunas shows up and he says, the Grateful Dead believed in us when we were nobody and we're gonna pay a tribute to them. And here comes this Lithuanian crew just off the side door here, just kind of parading in. Looked like they came from a Grateful Dead concert, not in a straight line. And just totally free. The rock and roll Grateful Dead team and they're wearing tie-dye on the medal stand. It was one of the few priceless moments in sporting rock and roll history. They could have been laughed at. You know, if they weren't as good as they were, they would have looked like fools wearing tie-dye. But we had a championship golden team, you know, flying their colors. Nu, aš manau, kad irgi vienas iš tų svarbiausių, kurie, dėl kurių mes gyvenom, kūrėm tą, kovojom. Na, mes verkėm tada. Tikrai buvo iš džiaugsmo. Na, tokio net jausmų negali pakomentuoti. Reikia pabūti va toj vietoj. Toks vidinis kaifas, nu, jį sunku turbūt nupasakot būtų, jį reikia jausti. Dušę įdėta. O ten tik auksas likas. Jį reikia ten stovėti ir matyti tą vėliavą, kada dainuoja tavo himną. Tai yra nepakartojamas. Kilo vėliavą, kada mes stovėjom tokioj euforijai, euforijai, tokioj pergalės euforijai. Kai valstybė pradeda, sakysim, naują kelią ir į pasaulį, tavo vėliavą kyla ir tavo himną groja. Tai yra kažkas, nu, nerealaus. Nu, nereikėjo sakyti, kad jau mes esam iš Lietuvos. Nereikėjo niekam aiškinti. Ir jau sakė Lithuania, jau nesakė Russia. Tada tikrai buvo gerai. The dream of freedom, the dream of independence, the dream of being liberated from social and political domination, the dream of being able to chart your own destiny and make your own choice tomorrow, something we take for granted, yeah, that was a bigger dream. With the fifth pick in the 2011 NBA draft, the Toronto Raptors select Jonas Valančiūnas from Utena, Lithuania. Kažkokie tai vingiai istorijoje būna labai labai didžiuliai. Bet ir Lietuva pateko į tą vingį. Ir krepšininkų ir šiaip kiekvienam žmogui jaunam atsidarė. Sienos atsidarė galimybės savo talentą kažkur išreikšti. Jie gimė šitame laikotarpyje ir jie auklėti jau kita dvasia, nepriklausomybės dvasiai. Kaip jiegi nepriklausomybės laikų vaikai, tas tiesa.
with your mixing old bag. Hey now, hey now, hey now, hey now. Set your tail on fire. And hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Giacomo, fino, anane. Giacomo, finane. Chico and Wild. Hey now, hey now.